Tęsėme savo 6 mėnesių kelionę po Aziją. Iš Singapūro persikėlėme į Malaizijos Penang salą ir šiame video jums parodysime, kokiuose apartamentuose gyvename bei kiek jie mums kainavo. Užkilsime į Penango kalną bei patyrinėsime Malaizijos parduotuvės prekių kainas. Taigi nieko nelaukdami pradėkime. Turim iš viso 4 liftus. Pastate sudarytos visos idealios sąlygos, jeigu norite vieno žingsnio dėka palikti šitą pasaulį. Man kaip tėvui šiek tiek būtų neramu auginti čia vaikus dėl šitų visų paliktų tarp aukštumų, nes žinot, ko dabar paaugliai nepadarys, kad tik tokia taptų žvaigždėm. Visur yra taip padalikta, nesuprasti dėl ko iš tikrųjų. Jeigu inžinieriai mūsų žiūri, paaiškinkit. O čia turim irgi 100 metrų pasiskraidimo zoną. Ėjimas irgi į namus tik su kortelėmis. O ko iš čia sėdit? Lygtais pasiruošę filmavimui būtumėt. Gerai, pas mus šią apžvalga kambarį bus trumpa, nes vaikas labai nori baseiną, kuris čia taip pat yra. Taigi turime įprastą virtuvėlę su šaldytuvu. Pasišildyti maistą galima. Kaip šitas rėda vadinasi? Kaitlentė. Kaitlė. Nu žodžiu, viskas įprastai, skalbimų mašina. Čia mūsų mėgamasis, 2 lovos, 2 vietės. Iš tikrųjų mes būnam sustumę jas visą laiką, tada gaunasi pas mus viena king size. Kiekvienam kambarį yra ventiliatorius su kondicionierium. Čia turime tualeto kambarį. Įdomus išplanavimas irgi prausiesi. Ir ko to labiausiai norisi, kaip prausiesi? Pamatyti kaimynus, aišku. Tai va, gali pasisveikinti su kaimynu, kuris eina laiptinės koridorium. Taigi einam toliau. Mūsų kambarys, svetainė didžiulė su televizorium. Stalas 6 žmonėms. Iš tikrųjų būtų skirtas pagal viską, man atrodo, 6 žmonėms. Nes yra 3 lovas, 2 gulės. Šitą kambarį nenaudojam praktiškai. Nes užtenka vieną. Ir turime va tokį vaizdelį į kalnus. Kaip pas jūsų aukščio baimę turit? Nes aš tai ruošiuosi jūs iškišti pro langą, kaip pakvėpuoti ant grynų orų. Va čia tas kalnas, į kurį mes keliausime pakilti ant apžvalgos aikštelės. Dabar labai tikiuosi, kad kameros neišmės iš rankos ir neskrisime 100 metrų žemyn. Na čia turime jūrą, ne pačią gražiausią. Gražių paplūdimių šitą vietą nėra, bet mes ne dėl to čia atvažiavome. Tai čia langai, aišku, į lauką išeina. Bet va šitas sprendimas sunku paaiškinti, nežinau, čia irgi inžinierių turbūt reikia klausti. Langai išeinantis į laiptinės koridorių. Taip ir norisi, kad tave kaimynai stebėtų vis laik sėdint kambarį, viską techninga, ar ne? Taip išeina, kad šitas užuolaidas vis laik būna užtrauktas. Aišku, dar vienas pliusas yra antras tualeto kambarys su dušu. Turint žmoną, tai labai naudinga, ar ne? Nors kam aš tai pasakoju, viską jūs patys suprantate. Švis 75 kvadratiniai metrai. Tai brangiai. Ką pasakysi? Nieko, labai fainas butas. Gerai, čia leidžiam laiką per lietingas dienas. Čia pakliuvo visą savaitę lietinga. Beveik niekur nebuvom saloj. Planuojam pakilti į Penango kalną ir į senamiestį nuvažiuoti. O šiaip pagrindinė apartamentas rinkomės dėl baseino ir dėl kainos, kurią greitų metų sužinosite. Taip, kad einam į baseiną parodysim. Iškart mus pasitinka gėrimų automatas. Kainos pigesnis vis tiek negu Lietuvoje parduotuvėse. Coca-Colos po 60 centų. Čipsiuko, jeigu norit. O mes einam prie kitą automatą, ten skanesni gėrimai. Pasiruošus pasipliuskiant, Adė? Čia turim pirmą baseiniuką. Visokių gilių. Tų baseinų net nesuskaičiuosi, kiek yra. Čia yra nerealus dalykas, yra sporto salė per 3 aukštus. O čia tai suprantu, sporto salė, kurie gyvena čia. Nereikia važiuoti per visą miestą, temptis per kamščius, tiesiog šokai šortukus į maikę ir ateini sportuoji. Geras, ne? Kiek laiko daug gyvenime sutaupo toks dalykas? Jeigu aišku, jūs sportuojantis. Darbo dieną tai čia išvis visą laiką viskas tuščia, bet kur atsisėsk, visi gultai tušti. Va čia irgi jau kitas gilis. Čia kas mėgsta pasportuoti vandenyje, bėgimo takelis.
Kaip ir dviratį galim paminti netgi, bet vis laik čia tuščia buvo, nieks čia neužsiima šitais dalykais. Čia pažiūrim pas kaimynus, kas vyksta. Čia tai šitą vietą kaip Vilniui Perkūnkiemy pristatyta daugiabučių. Bet čia už tai su parkingu nėra problemų kaip pas mus. Vien mūsų pastate 9 aukštai parkingas, 9 aukštai. Ir beveik visas tuščias jisai. Paimsim skanaus Pamelo gėrimą. Vakar netyčia šį atradau, norėjau pirkti apelsinų sultis, bet net tą suspaudžiau netyčia ir išmetė Pamelo ir medaus gėrimą kažkokį labai saldų. Nu, ne saldų, bet labai skanus šiaip visai. Bet čia mano pinigėlių, sunkiai uždirbtų nenori priimti. Ištrauksi? O toks gėrimukas, Pamelo ir... Pamelo, sakoma, ar kaip jis? Nu, žodžiu, Pamelo ir medaus gėrimas. At labai skanus. 64 centukai. Imkit, ponė. Vakar gėriai skanu buvo, nevaidink dabar jau. Nenoriu. Tėte. Aš tais vaikais vakar skanu, nupirk dar, o šiandien jau nenoriu. Einam. Einam, čia geriau parodysim. Taip pat padarytas ir bėgimo takelis. Galime pačiam pastate prasibėgti tiesiog. 150 metrų. Čia turim suaugusių žaidimų aikštelę, kas mėgsta lauke pasportuoti. Čia irgi galim palaipyti, jeigu norim. Niekas niekada nelaipė. Ir kaip tikriem lietuviam padaryta krepšinio aikštelė. Bet niekada nei vieno žmogaus nemačiau, kad čia kas nors būtų. Mes taip pat čia dar nebuvom nekartą. Ta prasme, rimtai, per visos 2 pastatus mes vieni dabar esame. Tiesa, pirmadienis dabar, pirma dienos, visi dirba, mokosi. O mum kaip turistam, bedarbiam, tai labai tas į naudą. Ai ne, vienas žmogus maudosi, va, pasirodo. Čia vaikams žaidimo aikštelė padaryta. Mėgsta jie dangoraižius. Ta mieste mačiau gal 10 tokių pastatų. Yra tualetai, persirengimo kambariai. Žodžiu, viskas idealiai, kuo daugiau reikia. Bet toks vaizdelis pas mus atsiveria į kaimyninį namą ir į jūrą. O čia po kairę pusę mes turime kalnus. Simpatiška vieta, ar ne? Ir šitie apartamentai kainavo 35 eurus. Kiek? Ar aš jau girdžiu, kaip perkat bilietus į Malaiziją? Jis išgirdo teisingai, 35 euriukai. Aišku, teko paieškoti, nors Bookingas populiariausia pasaulyje viešbučių rezervavimo sistema, bet visą laiką keliaujant į Aziją reikia pirmiausia užeiti į Agodą, nes ji yra populiariausia Azijoje, o po to tik Bookingas. O taip, čia matom gerai kalniukus. Ir čia turim jūrą. Aišku, ne pati gražiausia jūros vieta, laivyba vyksta. Nebūtų šito pastato, tai iš vis čia tobula būtų. Labai uždengia šitą vietą. Bet ką padarysiu, vis tiek visai neblogai viskas atrodo. Taip pat yra darbo kambariai. Galite pasidėti su kompiuteriuku padirbėti, jeigu dirbat nuotoliniu būdu. Stalo futbolas. Žodžiu, liftas bomba, apartamentai bomba, viskas čia bombiška. Grįžome į apartamentus. Antrą dieną jau buvau stipriai susiteršęs. Nuėjau į lauką nupirkti maisto. Pakilu vėl į mūsų 28 aukštą. Atidarinėjau šitą kortelę. Ir neatsidaro niekaip tos durys. Ir bandau laužu tas duris, nesuprantu, ko aš neįeinu. Paskui prisiminiau, kad receptionas, į kurį įlipau, buvo ne tas. Pas mus yra 2 pastatai, vienas A blokas ir vienas B. Aš pasirodau į vienas A, pakilau 28 aukštą. Taip gavosi, svetimi žmonės bandžiau įeiti. 5 diena Malaizijoje ir tik dabar išlindom iš savo urvo. Tai buvo gerai apartamentuose, kad net nesinorėjo niekur lysti. Ir buvo visai geras oras. O šiandien kaip tyčia, kai išlindom, ir visą dieną lyjo. Atėjome į labai garsią vietą, kurią išgarsino lietuvis. Dėl to. Šitą piešinį pasirodo, kad nupiešė lietuvis Ernestas Zacharevičius. Tik kažin, kaip jį čia užnešė šitą salą.
Nes Malaizija šiaip retai žmonės renkasi kelionių kryptį. Dažniausiai keliauja į Kuala Lumpūro sostinę arba kartais Langkavių salą, bet tikrai ne į Penango salą. Ir pasirodo, iš čia paliko ne vieną tokį meno kūrinį. Dabar vaikščiosim per šitą visą gatvę ir jums parodysim, ką iš čia pripaišė gražaus. Ten, kur lankoma vieta, ten ir milijonas spynų su milijonais selfiukų. Čia visai smagus toks senamiestis, įdomu pasivaikščiot. Labai jau su oru nepasisekė šiandien. Prieš tai pėšys kaip iš kibiro lijo, dabar tai tiek krapnoja. Bet vis tiek turim su skėčiais vaikščiot, nes su mikrofončikais mažiukais, kurie nemėgsta vandens. O čia tai žiauru šiek tiek. Vaikai darbina, kad paaukotume pinigėlių. Pažiūrėjau, gal ten neužauga, bet net ten vaikas, 7 metų kažkur. Ir dirba, savaitgalį uždarbiauja. Šiaip tikrai smagu būtų pasivaikščiot, jeigu nelytų. Čia yra ką veikti čia, galim pasifotografuoti, pažiūrėti. Kartais net mūsų Vilniaus senamiestį kažko primena, kelingas tokias mažas gatvelės. Kus. Čia turbūt vietinė vaikų darbo birža. Savaitgaliais dirbam, o gal ir kiekvieną dieną dirba. Kas ten žino, ar jie lanko mokyklą. Nu nieko, dar biškį paauk ir pasieksi. Aš tai dasiekiu. Ar tu ne? Reikia daugiau morkų valgyti. Ir užaugsi didelis ir sveikas. Šitą meno kūriniai tai visur labai paslėpti. Reikia atidžiai visą laiką žiūrėti, va, pavyzdžiui, iš kampų užeini, kur nieks net nevaikšto. Ir katiniukas žiūri jūs, pienuko prašo. Oi, mums jau laikas, mus kviečia melstis jau. Čia šitas, kaip čia šitas sportas vadinasi, pamiršau. Kaip jis ten labai lietuviai, man atrodo, mėgsta šitą žaisti. Dar atsimk krepšininkas toks buvo populiarus labai. Arvydas, kaip ten Arvydas Uzbonis, ar kaip jis ten vadinasi. Tai toks trumpas pasivaikščiojimas po senamiestį. Susitiksime kitose Penango populiariuose vietose. Šalia mūsų yra viena lankomiausių šios salos vietų. Penango kalnas, į kurį kelia funikulierius. Bet kaip matot vis laik, arba debesis, arba lyja. Kad prasmės nėra tenais važiuoti, kai nieko nesimatys. Bet vis laukiam paskutinės vilties, kada prasisklaidys debesis, šokam į taksi ir varom. Žodžiu, bandome važiuoti, laikykit špygas už mūsų. Be to parodysim, kiek kainuoja su pavėžėju nuvažiuoti iki to kalno nuo mūsų, apie 5-6 km. Jūs patys viską matėte. 2,5 centai. Aišku, kūras pas jos kainuoja nebrangiai, tik jam 2 centai šiandien benzinas kainavo. Bet vis tiek ką jie uždirba. Kaip čia vėsu, ne? Kad tik būtų geras oras, kad tik būtų geras oras. Visai greitai važiuoja kaip funikulierius, taip normaliai traukia, ar ne? Aš galvojau, lėčiau važiuos kažkaip. I repeat, please stand away from the door and do not lift your Ai, čia vietinių stotelė, kurie gyvena, ant kalno šito, kurie gyvena. Mums tai patį viršų reikia kilti. Jeigu prieš tai buvo statutai, dabar iš vis bus statumas dėliam koks. Nors Honkonge dar nebuvo, bet kažko šiek tiek užneša. Aišku, ne tiek čia dangoraižių, bet va šitas visas plotas tai labai panašu kažko tai. Šiek tiek primena Honkongą pirmom sekundėm. Tolumoj matom tiltą, kuris jungia salą su žemyninė Malaizija, per kurį gali būt, kad keliausime į kitą pusę. Čia pasirodo ir vietinių nemažai gyvena. Labai daug namelių, tokių lušnelių pravažiavom, tai pora statelių buvo jiems specialiai išlipti padaryta. Įdomiai čia gyvenam to kalną. Aišku, oras gaivus, bet spėju ir lyja dažniau. Pažiūrėsim iš arčiau biškį. Ir 20 centų kainuoja pažiūrėti. Šiaip
Nesąmonė kažkokia. Nieko nesimato šis būt. Gadini tik regėjimą. O čia dar šitoj pusėje pasirodo yra miestas nemažas. O mes dar atvažiuodami į šitą salą galvojam, motorolerį įsinuomosim, pavažinės. Aha, kai čia toks eismas. Vien mūsų mieste gyvena virš 200 000 žmonių. Tai patys matė koks trafikas sekmadienį. O, forever love. Kaip miela. Meilė nori nuotraukos tokios? Tu pavargai? Taip. Labai stipriai pavargai? Policijos nuovoda ant kalno viršūnės. Policija? Policija čia pasirodo. Banditai gal čia gyvena irgi. Policijos reikia. Apsitvėrė tvorą didžiausią. Pasirodo, čia dar galima kažkur užlipti. Nesibaigiantis laiptukai. O taip ateini ir iškart patranka į tave nustatyti. O čia prasideda jau džiunglės. Kažkoks paukštis labai įdomiai leidžia garsus. Bet koks geras čia oras, kad žinotumėt už tai. Gal kokie tik 25 laipsniai, idealiai iš viso. Nei per karštą, nei per šaltą. O čia yra realijos keliaujant su vaiku. Cypia, zyzia, to noriu, to nenoriu. Ne viskas rožiam plota, kai su vaikais keliaujat. Reikia su tom susitaikyti. Kas čia per signalizacija? Čia jau džiunglės prasideda. Eik, tu sako, koks didelis lapas, pažiūrėk, kokį didelį lapą. Bananiai. Čia gal bananas rimtai? Neblogoj vietoj, sakyčiau, kažkas namą pasistatė, ar ne? Simpatiškas. Ant pačios viršūnės kalno. Tik sustoja lyt, 5 minutės praėjo ir vėl lyja. Aišku, čia ne lietus, krapnojimas. Eik, tu sako, koks bambukas didelis, pažiūrėkit. Normaliai. 9 metrų aukščio. Jūs turbūt žinot, kad bambukas yra ne medis, o žolė. Greičiausiai pasaulyje auganti. Nu jo, nemaži. Pradžiai pagalvojau, neaugi čia laiptukai gali būti tokie status, bet paskui pagalvojau. Čiagi vandenį nubėgti, lietui. Ir čia nubėga jisai. Viskas protingai padaryta čia. Toj gal beždžionių pamatysim. Anksčiau visada, kai Pietryčių Aziją važiuodom, labai norėdavom pamatyti beždžionę. Kol nepamatėm taip, kad jau daugiau nesinorėdavo jų matyti. Nes taip jau atsibodo jos. Ir labai agresyvios dažniausiai jos būna. Oi, va, kiek jų. Bliam, šiaip geriau nefilmuoti, nes jom patinka tokie blizgantis daiktai, tai sters dar. Šitam funikulieriui jau 101 metas. Tai su jubiliejum sveikinam tada. Šiaip kainos įdomios. 6 eurai pirmyn atgal suvažinėt, o į vieną pusę 2 eurai. Logika not found. Ką, pasibaigė tokia mūsų trumpa ekskursija. Kaip tau? Ai, smagiai visai, fainai prasiblaškyt. Ir čia nelyja beveik, tai visai gerai. Nu, su orais tai pasisekė, galvom, bus blogiau. Šiaip aš vis mažiau tikėjausi, aš galvoju, tiesiog bus apžvalgos aikštelė, pasiplatkinsim ir varysim. O čia pasirodė yra kur pasivaikščiot. Yra kur pinigų padėti. Ir nupiešt gali, ir tatuiruotės daro, ir pardavinėja biškai visokių dalykėlių. Tai yra ką paveikti ir kavinės kelias. O taip varėm, buvo pilna turistų, o dabar va visiškai laisva. Kur nori gali stoti ir fotografuotis, visiškai laisva. Ir kaip čia jau dabar rūkas nusileido miestą. Bet šiaip iš čia tai labai gražiai atrodo miestas. Ten negalima važiuoti su dviračiu. Tik norėjau prasilėkti, nu, gaila. Atėjome į vietinį didžiulį supermarketą, pasižiūrėti kainų. Prižadėkite, tais nesijokti gerai, nes mane tai jos jokina. Pradedam nuo sveikiausio, nuo čipsų. Euriukas. Va čia tokios rimtos dovanos jau paruoštos. Po 20 eurų normaliai. 8 skirtingi pakeliai laisų. 3 su centais, 3,50.
Pakuotė Coca-Colos. Kiek čia? 24 vienetai. 8 eurai. Pampersai japoniški. Kas žino, tai žino, kad neblogi. Apie 11 euriukų. 2 pakuotės. Su sparneliais, be sparnelių, visokių ruošių. 3 euriukai. Už tokį pakuotę. Kiek čia laiko užtektų? Mėnesiui? Reikia žmonos paklausti. Kas eina į Palankinas, jau irgi galima nusipirkti gatavas dovanas. Labai patogu, iš tikrųjų, nereikia pačiam nieko ieškoti. Viskas paruošta. 8 euriukai su centais. Kaip jums kainelės? Normalios kol kas? Gertūra, parodyk nauja. Graži, nesulaužysi. Per savaitę. Hagis. 6 eurai. 54 vienetai. Spraitas ir Coca-Cola. Po 1,5 litro. 80 kažkeli centai. Ir tai ne akcija, tai tiesiog paprastai prasta kaina. Apelsinai kažkur 63 centai, šiandien 5 gal. Vynuogės tai tokios bombinės, nemažos. Europai tokių nemačiau dar. Ananasas vadinasi nanas, be A raidės. Kainuoja 8 ringitus, apie eurą 70 vienetas, kaip suprantu. Mažiukai ananasai. Update'as dėl apelsinų, tai ten kaino vieneto buvo, ne kilogramo. Vienas kainuoja apie 100 centų. Spurgyšės, kurias labai mėgsta Homeris. Kiek ten 8? 8. Euros 70. Neblogai. Kas liečia vaisius, tai man atrodo, jie biški čia brangesni negu turguje. Ir toks jausmas, kad turgui skanesni negu čia. Sviestukas tai lietuviškam kainam, apie 2,5 euro. 205 gramų. Coca-Cola vanilinė skonė. Kažkada, man atrodo, Lietuvoje buvo, bet labai nepritapo jinai. 30 kiaušinių. Apie 2,40. Gal sakau, prie alučio šiandien kažką paimti. Pasirinkimas tai toks nevaikiškas. Pas mus gal tik tais 1-2 kalmarų rūšelės būna vytintų kalmarų. A čia kiek jau, gal 30 suskaičiavau. Mėgsta jie prie alučio padziubinti. Kalmariukų. Bet jūsgi domina ir alučio kainos, ar ne? Nu, pripažinkit, domina. Paėmiau šitą už eurą, bet Redai tai labai nepatiks. Reda, žiūrėk, ką paėmiau. Smirdukas prie alaus. Kaip nulūpta pažįstų žmoną. Pomidorų padažas. Kiek čia litrų? 5 kilogramai. Tu nafi. Ant kiek čia metų užtektų jo? 4,50 eurų. Kur mano skanusis gėrimas? Malaizijoje numeris 1. O šitas. 78 gal centukai kainuoja 1,5 litro. Štai ir atėjom prie alkoholio. Kainelės, aišku, čia nelietuviškas, aukštesnis, nes mes esame musulmoniškai valstybei. O štai ir ponas Džekas Danielius. 50 euriukų už 0 simkutę. Norėtume pagerti Malaizijai. Ką, 6 Galsbergo skardinės po 0,3. 8 euriukai. Dar ne taip ir brangu. Atskirai perkant brangiau būna. Aš tai paimsiu savo šitą. Kad jau švęsti, tai švęsti. O šiaip alaus normalaus tai nėra. Visgi negerianti tauta. Vat kokie gudroliai skatina gerti. Paimk dėžę ir iškart bus daug pigiau. Gal taip ir padaryt? Ir patarimas, niekada nepaleiskit supermarketuose žmonos vienos, kai pas ją nėra interneto. Dabar jau ieškau 10 minučių šios. Persilo, bonki 2 litrų, 4 euriukai. Šitas bambalys tai brangesnis biški, apie 7. Bet ir čia ir yra daug daugiau, 3,6 kg. Kažkaip keistai kartais kilogramais matuoja, o ne litrais. Supirkai, parodyk. O kiek? Greit man su kaina, matau šiandien greit kainas. 1,5 euro. Šiaip kas liečia pieną ir mėsą, tai šiek tiek brangiau negu pas mus. Ne. Reda, kiek laiko užtenka šitą poko? 3,12. Specialistai, pakomentuokit. 5 dantų šepetukai, Oral-B. 4,50.
Vaikiškų rūbelių kostiumėliai. Iškart su kelnytėm. Po 4 eurus. Ir paaugliams yra maikės. Po 4 euriukus. Šitą gal netgi man tiktų. XL-as. Perkam? Džinsai. Bet čia nukainat 6 eurai. Ai, čia dar pigiau. 3 euriukai džinsai. Ta prasme, jeigu ką mes ne Humanui randamės, supermarkete dideliam. Tai va tokios kainelės Malaizijai. Kas liečia žaislus Malaizijai, tai čia jie nerealiai pigus, aš nelabai suprantu kodėl. Gerai, pavyzdžiui, čia nukainota nuo 14 ar 15 eurų iki 7 ar 8. O tokia virtuvėlė, vat, vaikiška. Nebloga kaina, sakyčiau, ar ne? Kaip už 8 euriukus. Akcija lagaminams. 2 lagaminai, kaip suprantu, 50% nuolaida, apie 31 euriuką. Kažkokia košė vaikams žais, kaip modulinas, bet ne modulinas, nes pagal svorį labai lengvas. Bet ir ne plastilinas. Bet matosi, kad galima minkyti kažką. 1,5 euriuko. Paim. Paim tą dėlėną šitą. Nu, rinkinys. Vaikiškas rinkinukas irgi. Gali būti ir dovanai, ne? Jo, nes čia kaip dovanų maišelis atrodo. 2 euriukai. 2,20 tiksliau kažkur. Ir vat mašinytės po 2 euriukus. Atrodo nepigu, bet Lietuvoje, kiek mačiau, tokie kainuoja po 7 eurus aibei. Taip, kad pirikupai skrendam į Malaiziją ir užsiperkam normaliai ir vežam į Lietuvą. Ir kurgi mes taip aukštai čia pakilome? Ar tik ne ant stogo? Va toks čia pas mūsų aukštis. Kojytės šiek tiek dreba, kada ateini prie pat krašto. Toks vaizdelis iš kitos pusės. Matome tolumoj tiltą, jungiantį Penango salą su žemyninė Malaizija. Nežinau, kiek kilometrų šitas tiltas, bet tikrai labai ilgas. Ir rytoj mes per jį turėtumėm važiuoti. O čia, kai visą laiką pas mus apsiniaukia kalnai, kalno viršūnės praktiškai niekada ir nepamatysi. Jeigu jums patiko šie apartamentai, tai palaukite sekančio video. Nes sekantis bus dar įspūdingesni. Jie turėtų būti įspūdingiausi apartamentai, kuriuos mes kada nors gyvensime. Taip, kad mes patys labai nekantraujame, kada ten pateksime. Taip, būtinai paspauskit laikant šitą video, prenumeruot kanalą, kad nepraleist naujausių video. Nežinot, kas gali būti, jeigu neprenumeruosite. Gausite velniukų nuo mūsų dukros. O mes su jumis susitiksime jau iš sostinės Kuala Lumpūro. Iki.